galite pasveikinti įsijungę šią tiesioginę transliaciją iš pietų Lietuvos, iš Alytaus. Baltosios Rožės miesto, kur Alytaus arenoje mūsų laukia akistata tarp Alytaus Dzūkijos ir Utenos Juventus krepšinio klubų. Taip, susikeitė ginamaisiais šeimininkai. Buvo pranašumo situacija. Koks Kariniauskos perdavimas Mindaugui. Pasižymė šiame sezone itin prastai prastų tritaškų pataikymų. Bryantas Crawfordas atžaidė viso sezono metu bent 4 kamuolius, vienas žaidėjas prarado dar 2005. Manau, jog Žydrūnas Urbonas tikrai neramiai stebi rungtynių eigą. Čia ją kiek pakeičia Bryantas Crawfordas dviem taškais suprašė. 10 sekundžių atakai Zigmantavičius kairė ranką arčiau krepšio. Kaip gražiai suranda Matą Jucikės. Susikeitė ginamaisiais dabar šeimininkai. O, koks metimas. Mažiausias Alytaus Dzūkijos krepšininkas, kalbu žinoma apie ūgį. O Vaidas Kariniauskas taip pat išlaiko lengvo pasivaikščiojimo Juventusui Alytuje. Čia dar vienas šansas greitai atakai. Zigmantavičius kairė ranka per varžovą. Tiksliai, bet Modestas Paulauskas. Jūsų žaidėjas jau 6 tritaškius metė šiandien Kariniauskas. Modestas Paulauskas už tą moka ir gali mesti iš tolys. Žydrūną Urboną. O čia Vaidas Kariniauskas po krepšių. Kol kas būtent Kariniauskas. Ir vėl tas pats. O čia aukšta trajektorija. Paulo Marinelli. Tokius epizodus. Kariniauskas iš toli. Čiukš. Taiklus metimas. 3 taškai skirtumas mažiai. Vaitkus Kupšui. Greitame puolime Mindaugas Kupšas. Ieškamas buvo Artūras Jomantas, galiausiai Danisevičius priima kitą sprendimą ir atlieka rezultatyvų perdavimą. Kamuolį komandai 10 sekundžių, kurių nebeišnaudos. Alytaus Dzūkija greitame puolime. Crawfordas per Marinelli 56-62. Pirmė ir toliau jo nekeičia. Kankina Žydrūnas Urbonas. Ir pagaliau Tadas Rinkūnas. 17, likusi komanda 16. Trise traukia komandą. Gynyba ir šiaip į krepšį metą gana retai. Dar sėgi Zigmantavičius, dabar kabina kamuolį Matui Jucikui. Skirtumas mažai. 12 taškų skirtumas ir čia gražiai suvaikšta kamuolys. Puikiai išpildo. 30-oje Utenos ir Alytaus klubų dvikovoje per Lietuvos krepšinio lygos istoriją. Bus reitinguojantis iki pat pirmenybių pabaigos. Runkauskas laisvas iš toli, apšilimas prieš tritaškų konkursą. Svečiai Šulskis. Prameta metimas nebeįskaitytas ir užtikrinta pergalę švenčia Juventus komandą.